Ukrainos kariuomenės vado Valerijaus Zalužno patalpose rasta pasiklausimo įranga. Tiesa, įranga aptikta ne darbo kabinete. Ukrainos saugumo tarnyba praneša, kad šnipinėjimui skirtas įrenginys neveikė. Duomenų saugojimo ar nuotolinio garso perdavimo įrenginių Zalužno patalpose neaptikta. Saugumo tarnyba pradėjo bylą dėl kariuomenės vado pokalbių pasiklausimo. Į situaciją reagavo pats Valerijus Zalužnas. Kariuomenės vadas sako, kad patalpomis, kuriuose rasta pasiklausimo įranga, šiandien turėjo būti naudotasi, todėl patikrinimo procedūroje iš vakaro yra įprastas reiškinys. Esą patalpomis Zalužnas nesinaudojo ilgą laiką, todėl valstybinės paslaptys neturėtų būti nutekėjusios. Pastaruoju metu Valerijus Zalužnas konfrontuoja su prezidentu Volodymyru Zelenskiu. Prezidentas kalba apie daromą pažangą, o Zalužnas sako, kad karas Ukrainoje atsidūrė aklavietėje, o be sąjungininkų pagalbos Rusija gali perimti iniciatyvą.